This is a real original makgeolli. Is it enough for you? I'm not answering that. Šitie atrodo žiauriai skaniai ir gerą pasimsim. 1.7. 1.7. Yes, sir. Keistų patiekalų. Kimchi sriubas. Yeah, right. Squeeze it. After 5 days, we filter it. This is a real original makgeolli. I guess this percentage is like 14. 14. This is so stronger than normal makgeolli in the market because they add a lot of water for making mess. Normal makgeolli like 3 or 5 degrees. What do you mean? Wow. Oh. What about this one? And then you can take your own rice. Oh, sight. You already know. You already know. Oh, what do you think about making makgeolli? Yeah. Oh, I really liked it. Right. Because we got, at first we got to drink some makgeolli. We got Yeah. shown around the museum a little bit. And then we made our own with kimchi. As you can see here. Is it enough for you? I'm not answering that. In 10 days we will know. Yeah. Tai va šiandien lankysimės pagrindiniuose rūmuose, karaliams ir jų didenybei. Yra žmonių, kurie apsirengia tradiciniais rūbais, išsinuomoti galim. Kainuoja ne tiek jau ir daug, apie 10 000, bet kažkaip karšta šiandien. Dabar yra gruodžio 8 ir laukia 16 laipsnių šilumos. O čia va namukai, kur gyveno paprasti žmonės, kaip sako. Na ir tradiciniai medukai. Kaip tau bus lapai nukritę, jeigu dabar 16 laipsnių šilumos. Ir buvo tik 5 dienos, kai buvo minusas ir vis tiek nesnigo Seule. Prašome neiti. Žiauriai norėčiau čia atsigulto kur nors tenais ir pamiegoti. Ir vėjukas neužpučia. Ir dar jogą pasidaryti. Tokia stretching serija. Kur bėgi, gandriuk? Gandriuk. Ir atėjome į dar vieną vietą, žymiai ramesnė, nedaug žmonių. Čia kiniečių zodiakai. Ir jo, nedaug žmogiukų čia. Ir netaip prikimšta kaip prie pagrindinės pelas, kur visi persirengia.
Ir, nu, žodžiu, košmaras. Čia va ramu. Vergų namelis. Ir galim pažiūrėti, kokie maži žmogiukai buvo. Čia turbūt rašydavo kažką. Kūryba. Čia sijodavo maistą. Čia indai gyveno. Negyveno. Tiesiog buvo padėti indai. Čia joga būdavo. O, ten tas pats augaliukas. Pakraštyti biškelį. Jo. Čia gal miegodavau. Bet viskas iš šiaudų buvo, vat. Kiek matau krosnelę. Ai, va čia miegodavo, nes būdavo ir čia šilta, ir čia šilta. Geras. Nu, gyvenčiau visai čia. Neatrodo. Gal net aš dabar baisiau gyvenu. Tam bendrauti, kur su 5 bachoriukais reikia vieną patalpą dalintis. Kadangi labai daug mokiaus korėjiečių, tai čia vat kas parašyta. Parašyta ryžių tradicinis muštukas. Tai pas jas yra toks ryžių patiekalas, kurį reikia sumušti labai daug. Tai vat su šito mušdavo. Čia keldavo, visą šitą pakeldavo ir tada mesdavo. Tai vat ten vat šitame puode darydavo viską ir būdavo apsivilkę šitą, kad neišsiteptų. Įsiminkit. – 1860 metais taip atrodydavo jų kirpyklos. Paltai tai kaip medicinai. O, išvažiuojam. Tai va, šitose nameliuose gyvena vis dar žmonės ir bando išlaikyti viską labai tradiciškai. Pradedant nuo durų, stogų ir visų plytelių. Ir galite pamatyti labai daug čia nuotraukų iš pačio Seulo, jeigu įsivesit Hanok Village. Nes ypač žiemą, aš manau, labai gražu, kai stogai apsnigė. Tai va, ką tik išėjom iš Hanok Village, tai realiai viena gatvelė. Yra ir daugiau, bet čia namai jau modernesni ir mažiau kultūros. Bet esmė, kad ten viena gatvė ir užkimšta žmonių, visi daros nuotraukas prie tiesiog durų ir, nežinau, kai čia esi, atrodo jo, kažkas įspūdingo, nes tiesiog labai crazy Hanok Village, bet iš tikrųjų tai kitos vietos man labiau įspūdingos negu šitas kaimelis. Tai čia žmogelis piešia va tokius mažus framesus su pieštuku ar su kažkuo ir tiesiog jis sėdi ir piešia va tokius mažus. 10 000 toks vienas. Visai nice. Nu, nusipirkau setą vieną už 10 000 vonų. Čia apie 8 eurai. Lauktuvėm, nes toks vienas 10 000 kainuoja, bet aš nenoriu labai daug apsikrauti. Tai įdėjo dar netgi daugiau, tai labai fain. Oi, kažką radau. Žinot, ką negaliu atsidžiaugti tokiais supermoto. Ne, šitas gražus. Queen's Bakery ir žiauriai daug stuff. Šitie atrodo žiauriai skaniai ir gerą pasimsim. 7 000, tai čia apie 5 eurus kainuoja. Kaip Seulo kainom visai neblogai, bet
Mėlynas Havajus. Tik brandiniai rūbai čia visur. Supreme. 17? 17. 17? Yes, sir. Okay. O tiesiog gatvės vidurys. Ir čia žmonės kontroliuoja mašinas. What are those? Ką, pataikėm į šeštadienio turgų. Tai žmonių irgi belenkiek. Čia irgi va tradicinis dalykas. Pirmą kartą matau žmogų, kuris neša ką nors ant galvos. O čia... Čia irgi kažkas vyksta, žodžiu. Įdomu, kažkaip nuklydom ten, kur nereikia, bet labai įdomu. Gal norit paragauti tradicinių maistukų? Šokie šakniukai, kurie sakė labai gerai sveikatą. O, grybukai. Gal kas grybukų paragauti? Labai pas juos daug keistų patiekalų, kurių nematęs aš Lietuvoje. Ho, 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 Merry Christmas. Tėjame labai siaurą gatvelę. Dabar jaučiuosi tikrai kaip, ryžiukų gali išsivirti. Maisto gatvelė visiškai. Jaučiuosi rimtai dabar kaip korėjai. Pagaliau. Kimči sriubos. O čia rimtai maisto gatvelė. Visi pietauja. Ir labai populiaru pas juos praleisti šeštadienį su šeima. Ir vat išeiti tiesiog į tokį miestą ir valgyti tiesiog lauke, nes žymiai pigiau negu pirkti pačiam ir gaminti.